Būdamas mažas, niekada nesusimąsčiau, kad esu specialiųjų poreikių vaikas. Taigi paklausėte, kaip apie tai sužinojau. Ogi iš kitų žmonių, kurie man nuolat prikaišiodavo, kad esu kitoks. Ir vis tvirtindavo, kad nieko gero iš manęs nebus. Tai ištrauka iš knygos, kurios autoriui buvo diagnozuotas autizmas. Lietaus žmonės, kristalo žvaigždžių vaikai. Sakome apie juos, kol netenka susidurti tiesiogiai. O tada jau jie tampa mažiausiai keistuoliais. Šiandien pasaulis kalba apie autizmo epidemiją. Šis raidos sutrikimas nustatomas daugiau vaikų nei diabetas, vėžys ir AIDS kartu sudėjus. Nustatyta, kad pasaulyje autistų yra daugiau nei 1% žmonių. Taip pat ir Lietuvoje. Kada mes kalbam apie autizmą, mes kalbam apie kitokį žmogų, apie kitokį pasaulio suvokimą. Ir turbūt pats svarbiausias dalykas, kas yra, kad žmogus bendrauja. Tai yra melas, kad autistai nenori bendrauti, tai yra absoliuti netiesa. Ir jeigu tai knygos rašo, tai tos knygos tikrai ne tos, kurias vertėtų skaityti. Visi žmonės nori bendrauti. Bet kadangi jie turi tam tikrų savo kitokio pasaulio suvokimo ypatumų ir turi dažnai nejaučia to bendravimo, kaip sakykime, pasidalinimo, malonumo bendravime, ar ne, jie neturi empatijos, pajutimo, ką kitas jaučia, tai mes matom žmogų, kuris atrodo, kad nenori bendrauti arba bendrauja apskritai labai ir labai kitoniškai. Ir jūs suprantat, kas yra įdomiausia visom šitoj vietoj, kad jeigu mes anksti galim pamatyti tokį žmogų ir anksti pasakyti, kad šitas žmogus būtent vystosi tokiu būdu, mes galim jam be galo padėti. Ir vėl aš remsiuos mokslu, nes šiandien visas pasaulis remiasi mokslu. Tai yra, ką mokslas sako, tai mes priimam tik tai tą informaciją. Tai jeigu mes anksčiau atrasim tos vaikus ir padėsim jam specialių metodų pagalba, specialių metodikų pagalba, ar ne, padėsim jam išmokti bendravimą ir pajusti, kad jisai gali, kad jisai moka, kad jisai gali suprasti tas taisyklės, kurias vyksta aplinkui ir duosim tą supratimą, mes vaikui galime nepaprastai daug padėti. Išgirdę, kad vaikui nustatytas autizmo spektro sutrikimas, tėvai išgyvena tragediją. Su visomis stadijomis ir pasiekmėmis. Pyksta, išsigąsta, neigia, ieško kaltų. Tos tėvus vėlgi iš kitos pusės galima suprasti. Tai sakau, vėlgi tokia pakankamai sukrečianti diagnozė. Vėlgi dėl to, kad iš tikrųjų tu turi lyg ir gimsta, sakau, toks sveikas vaikas, o paskui sužinai, kad jisai labai stipriai kitoks, jisai visą gyvenimą toks liks ir nėra jokių gydymo būdų. Tie visi tokie bazinės žinios, kurias tu gauni kartu su diagnoze, jos iš tikrųjų labai stipriai psichologiškai išmuša iš vėžių. Ir juo labiau, kad, sakykime, mūsų šalyje, kaip ir kartu su ta diagnoze, nelabai ir rekomendacijų kažkokių pasakoma. Tiesiog ta šeima išleidžiama su ta diagnoze kaip ir kapstytis toliau patiem. Jau nuo pat gimimo vaikas yra kitoniškas. Arba jis labai ramus, arba jis labai dirglus, arba jį labai sunku nuraminti, ar ne? Arba jis blogai miega, arba tu jam negali siūlyti naujo maisto. Arba dar įdomiau, kada mama ima ir glaužia prie savęs vaiką, jis tarsi nuo tavęs atsistumia. Ir tada mamai atrodo, viešpatie, kokia aš esu bloga mama, ar ne, kad mano vaikas nuo manęs kažkaip tai atsistumia ir nenori būti kartu su manim. Bet dažniausiai yra įprantama, ypač jeigu tai pirmas vaikelis, kažkaip tai nusprendžiama, kad jisai nori daugiau žiūrėti lempas, kad jam daugiau patinka žiūrėti aplinkui, bet iš tiesų jam patinka žiūrėti daugiau aplinkui. O paskui prasideda dar įdomesni dalykai. Tu vaiką šaukiesi, tave neatsišaukia, nereaguoja vardą, kada tu jį kvieti vardu. Neneša tau žaislų parodyti, neparodo pirštų į daiktus. Tai yra vaikas, kuris tarsi gyvena savo pasaulyje. Dažnai tėvai pasako, kad jis nori daryti tai, ką nori, žaisti pats su savim. Tai tėvai jaučiasi tarsi esantis ne su vaiku, o esantis šalia vaiko. Ir aišku, paskui ryškėja kiti dalykai. Dar vienas dalykas, kad manyčiau, kas labai svarbu žinoti tėvam, kurie augina vaikus, kad jeigu vaikas kalbėjo, arba vaikščiojo,
arba darė, sakykime, nekėlė jokių rūpesčių ir atrodė, kad jis vystėsi normaliai, bet staiga kažką tai prarado, tai yra pirmas požymis, kada reikia eiti pas gydytoją. Nes tas netekimas, tai gali vienas dalykas būti autizmo pradžia, kitas dalykas tai gali būti kažkokių ir kitų ligų, ne vien tik autizmo sindromos, sakykime, pradžia. Pradėjo nedaryti tų dalykų, kur tikiesi iš tam tikro amžiaus vaiko. Jeigu, sakykime, paima mašinėlę, tai ne taip, kaip mes pripratę, kad vaikai žaistų, bet tiesiog sukioja ratus arba atidarinėja dureles. Bet tas žaidimas toks vėlgi gana beprasmis. Vėlgi mėgsta rikiuoti, labai dažnai ir įdomus buvo periodas, kai mėgdavo tiesiog surikiuoti į vieną eilę kažkokius daiktus. Na ir po truputį tie keistumai pradeda kelti nerimą. Ir panašiai, vėlgi, Domo atveju irgi buvo tas vis tik tai regresas. Iki 1,5 metų, sakykime, buvo pradėjęs sakyti žodžių. Atskirų irgi turėjo keliasdešimties žodžių žodyną. Palaipsniui, po truputį paskui nustoja sakyti. Čia tavo vardas? Koks tavo vardas? Domas? Taip, Domas. Iš pat pradžių, aišku, jinai buvo visi vaikai kaip vaikai, kol mažas vaikas, tai kol visi kažko nedaro, tai atrodo ir normalu, bet daugmaž pastebėti pradėjom, kad jau nenori jinai kalbėti, nepagauna akių kontakto, tai maždaug apie 2 metukus. Ir be abejo jau keliavome tada pas savo pediatrę gydytoją, savo nerimavimus išsakiau, tai čia kažkurį tai laiką pediatrė nesijėmė jokių veiksmų, čia viskas gerai, prakalbės, tai jūs čia mamytė savo prisigalvoja, tai dar kažko tai, bet tai man buvo labai neramu, užsispyriau, kad vis dėlto nėra taip, kaip turi būti. Na ir išsiprašiau, kad ir pas logopedus išsivesti. Na ir kai nuėjom, tai iš tikrųjų pasitvirtino mano nuogąstavimai, kad tikrai raida ta atsilieka. Na ir tuomet jau, aišku, kai jau su specialistais iš karto griebėmės pagalbos, bet kadangi Lietuvoje vis dėlto nėra taip viskas labai greitai daroma, tai labiausiai kuo buvau nusivylus, kad labai ilgą laiką tas raidos nustatymas tempiamas, tos skalės kreivės, kai yra akivaizdžiai jau daugmaž ta diagnozė iš pirmo karto matoma ir pusmetis yra visiškai be jokio ugdymo, be jokios veiklos, tiesiog prarandamas, kad galėjo duoti daug daugiau naudos, tai čia šitoje vietoje yra toksai niuansas, kad tikrai man strigo, man tai nepatiko, bet nieko pakeisti negaliu, nes tiesiog taip yra, tai ką padarysi. Kadangi autizmas pradėtas diagnozuoti palyginti neseniai, praėjusio amžiaus viduryje, o proveržis apskritai skaičiuojamas vos nuo 2000-ųjų, normalu, kad valstybinė sveikatos sistema gerokai atsilieka nuo pasaulyje taikomų metodų ir praktikos. Sprendimų ir efektyviausių pagalbos priemonių ieško tėvai po vieną ir susiburdami bendruomenės. Tas ugdymas yra vadinamas taikomoji elgesio analizė. Vėlgi tai yra prieš keliasdešimt metų išrasta sistema. Gydytojas Lovas, psichologas garsus, pradėjo dirbti su tais vaikais. Jisai principą pradėjo taikyti tiesiog skatinant gerą, pageidaujamą elgesį, stipriai skatinant ir ignoruojant arba kažkaip tai, net nesakyčiau baudžiant, bet nepalankiai reaguojant į tą blogą elgesį. Ir tas principas yra pagrindinis, esminis tam ugdyme. Ir mažai žingsneliais iš pradžių tiesiog pradeda mokinti prie stalo sėdėti. Ir irgi visai gali būti tai nemažas iššūkis, tas vaikas tiesiog nesėdi, tiesiog nieko, iš vis jokių ten užduotėlių ir mama etape gali nedaryti. Taip pradeda nuo labai mažų žingsnelių ir apskritai dažnai bet koks įgūdis yra išskaidomas į labai smulkius žingsnelius. Tai tiesiog pirmiausia yra vis tiek bet kokiu atveju vertinamas vaiko elgesys, jo gabumai, jo gebėjimai ir tada pagal tai sudaroma ta individualizuota programa. Iš esmės mokant, ugdant pagal specialią programą, iš tikrųjų tikrai kiekvienam vaikui galima labai nemažai atsiekti, bet ne visais atvejais, žinoma, pavyksta išugdyti tą vaiką iki tokio lygmens, kad jisai būtų neatskiriamas tarp
tų neurotipinių vaikų, bet yra ir tokių atvejų. Dirbant su vaikais turinčiais, ar šiaip žmonėms turinčiais autizmo spektro sutrikimą, geriausia yra taikyti ABA metodą. Lietuviškai būtų taikomoji elgesio analizė. Tas metodas yra taikomas ir Lietuvoje. Ir tai yra elgesio terapija paremtas metodas. Jį reikėtų pradėti taikyti kiek įmanoma anksčiau, jeigu įmanoma netgi iki 3 metų. Ir kiek įmanoma intensyvesnį. Tai reiškia, kad vaikas turėtų intensyvios terapijos turėti bent jau kelias valandas per dieną. Taikant tą metodą yra išanalizuojamas tam tikras vaiko elgesys ar įgūdžiai, yra pažiūrima, ką jis tuo metu gali padaryti ir tuo remiantis yra rašoma jam programa individuali, pagal kurią yra mokomi visi reikalingi įgūdžiai tam vaikui, išskaidant į kažkokiais mažais etapais ir tvarkomas jo elgesys. Šitas metodas yra efektyvus visiems. Vieni atsiekia daugiau, kiti mažiau, bet visiems iki vieno tai duoda kažkokių teigiamų pokyčių, ne? Ir kuo jis skiriasi autizmo spektro sutrikimas nuo kitų raidos sutrikimų, kad jisai turi potencialą pasiekti neurotipiško žmogaus lygį. Tam yra reikalingi genetiniai svarbus ten kriterijai, kad vaikas turi pradėti iki 3 metų, jis turi gauti labai intensyvę tą ABA terapiją ir žodžiu, bet jis turi, net pusė tų vaikų maždaug turi potencialą pasiekti neurotipiško žmogaus lygį. Bet anksti pradėti, turi tėvai būti labai įsitraukę, tai reiškia, jie turi tai, ką išmoksta vaikas terapijos metu, turi tą įtvirtinti natūraliame gyvenime ir turi gauti intensyvėje daug valandų. Vilniuje įsikūrusiame vaiko raidos centre autizmo spektro sutrikimui skiriamas didelis dėmesys ir skiriama pagalba. Sudėtingiausia, kad nėra vieno modelio ir vienos priemonės, kurią galima būtų pritaikyti visiems autistams. Ergoterapija apima, galima sakyti, visą žmogaus gyvenimą ir dirbama yra pradedant nuo vaiko ir pabaigiant iki senukų. Tai vaikų ergoterapijos sritys pagrindinės yra smulkioji motorika, savarankiškumas ir pojūčiai. Ir kadangi pojūčiai dažniausiai atskleidžia vaiko prisitaikymą aplinkoje, dėka to mes galim stebėti, kaip vaikas reaguoja į tam tikrus dirgiklius, kaip jis gali prisitaikyti prie aplinkos, vertindami pojūčius galim suprasti ir kokios tolimesnės perspektyvos, kas jo laukia toliau, kaip jam padėti prisitaikyti, sukurti programas, kurios padėtų prisitaikyti jam aplinkoje. Ir nuo čia prasidėjo jau mūsų tas tikrasis žingsnis, progresas, kad vaikas pradėjo keistis. Čia specialistai, aišku, jau parodė, kaip su tokiu vaiku reikia dirbti. Nors, aišku, tą, ką esi apsiskaičius pati toj plačioj viešoj, kiekvienas vaikas yra skirtingas ir kiek aš ten mačiau, yra daugybė dalykų, kurių galbūt Elvyrai net netiktų. Bet kai mama jaudinasi, jinai griebiasi visko. Ir kai nėra iš kartos nuorodos tiesiai, kad kažkas nukreiptų teisingą linkme, na tai čia yra spragos. Autizmas tai yra raidos sutrikimas. Raidos sutrikimai tai yra tokios būklės, su kuriuom žmogus ateina į gyvenimą ir su kuriuom jis išeis. Mes visą krūvą tą specialistų ir tėvai, ir sakykime, visuomenę galim padėti vaikui ką. Tiesiog prisitaikyti ir sugebėti gyventi, atsižvelgiant į jo visus ypatumus. Bet matai, su ta diagnozė yra toks dalykas. Jeigu tu esi keistas, kabutėse aš sakau keistas, jeigu tu esi, bet tau tai netrukdo gyventi, tu su savo keistenybėm puikiausiai gali susitvarkyti, ar ne? Tu gali eiti į tą patį darželį, tu gali eiti į mokyklą, tu gali rasti darbą, tu gyvenk su savo keistenybė. Ir nesvarbu, kad tu atitiktum kažkokio tai tos raidos sutrikimo, kurį mes vadinam autizmų kriterijus. Supranta, tai yra nesvarbu. Problema yra tame, kad kada tie tavo ypatumai, kuriuos tu turi, kuriuos mes įvardinam autistiniais ypatumais, pradeda tau trukdyti gyventi. Supranta, tai tada jau reikia kažkokio įsikišimo, nes žmogui neužtenka savo paties galimybių, to atsparumo, suvokimo galų gale, kad tu galėtum prisitaikyti šitoj žemėje ir gyventi. Tai va, tam ta diagnozė ir yra reikalinga. Tada tu įvardiji raidos sutrikimą tam, kad tau iš esmės galėtų ateiti pagalba. Jei įdomu, mama nebūtų dėjusi pastangų, laiko ir lėšų vaiko ugdymui,
Tai šiandien jo sūnus. Aš esu pakankamai tikra, kad jisai būtų institucionalizuotas ir būtų tikrai labai problematinis jo elgesys. Mes vėlgi matom ir girdim periodiškai tokių istorijų, kaip ten kažkur kokiuose globos namuose ten tos autistus riša prie lovų ir taip toliau. Aš tikrai manau, kad Domas būtų panašiam lygmenį dėl to, kad jo autizmas yra sunkus. Nepriklausomai nuo to, kiek tu ugdai, vėlgi tas autizmas irgi turi savo kažkokią eigą. Ir jo atveju jisai tiesiog tikrai labai stipriai pasireiškia ir tie visi jo tie sensoriniai sutrikimai, jie stiprus, jam tikrai labai daug dirgiklių aplinkoje. Ir tie dirgikliai, žinoma, veikia jo elgesį. Jeigu iš tikrųjų žmogus visų pirma negali savęs pilnavertiškai išreikšti. Ir ne visada tu gali suprasti dėl to, kad jis iš tikrųjų kitoks. Ir tie dalykai, kurių mes net nepastebim, jiem gali tiesiog tikrai davesti iki net nervinio priepuolio, kaip jį gali tai erzinti. Tai labai didelės elgesio problemas sukelia iš tikrųjų. Ir dėl to, kai kada tiesiog juos tenka izoliuoti, iš tikrųjų vėlgi, kai kada jie negali būti pilnaverčiais visuomenės nariais dėl to savo tokio ir elgesio. Visada elgesys turi tikrai priežastis, bet tikrai jie nesielgia taip, kaip mums nepatinka dėl to, kad jie yra blogi. Tiesiog jie yra kitokie. Jeigu autistas yra tinkamai ugdomas, jeigu juo tinkamai rūpinamas, jeigu jam yra sudaromos tinkamos sąlygos, tai yra žmogus, kuris gali sukurti valstybei ne nuostolius, kaip įvyktų, jeigu valstybė nesirūpintų tokiais vaikais, tokiais žmonėmis, bet sukurti didžiulę pridėtinę vertę, nes kitoniškumas, jis kartu jis yra ypatingas tuo, kad tokie vaikai gali būti labai kūrybiški. Šiuo metu autizmo spektro sutrikimą turinčius vaikus priima ugdyti kai kurie valstybiniai bendrojo lavinimo vaikų darželiai, mokyklos, kai kuriuose yra sukurtos specialios klasės. Žinoma, priima privačios ugdymo įstaigos ir specialios ugdymo įstaigos. Tačiau bet kuriuo atveju reikia suprasti du svarbius dalykus. Visų pirma, pripažinti problemą ją diagnozuojant. Tuomet pagalba efektyvesnė. Antra, suvokti, kad nėra vieno visiems pritaikomo modelio ir savo vaikui teks rasti geriausiai tinkamą. Mokykla nėra pasiruošusi priimti, pedagogai nėra pasiruošę ir tai tikrai nėra kaltinimas, nes yra sudėtingas, reikalaujantis kartais santykio vienas su vienu kontaktas vaiko ir asmens, kuris turi jam padėti būti ar darželėje, ar mokykloje, o sistema to nepasiruošusi teikti. Ir tada pasidaro, kad vaikas nenori eiti į mokyklą, nes jam yra blogai, jis yra baramas, jis negali gerai jaustis ir mokytojas nebenori eiti į tą klasę. Nes tam yra tikrai sunku. Čia tu turi vaiką, kurį reikia ir integruoti į kolektyvą. Tėvus, kuriuos reikia integruoti į tą patį kolektyvą. Integruoti kitus tėvus, jiems paaiškinant, kuo skirsis darbas, nes labai dažnai kiti tėvai reaguoja, kad jų vaikai nukentės, jeigu klasėje bus vaikas turintis specialiųjų poreikių. Tai yra daugiasluoksnė situacija, kurią reikia išaiškinti visiems situacijos dalyviams. Ir tai nėra lengva. Tam tu turi turėti ypatingus gebėjimus ir ypatingą patirtį. O visa tai prasideda nuo žinių. Vieną knygą perskaityti apie tai neužtenka. Kai mes jau nutarėm, kad pas mus ta klasė bus ir kai pradėjome ruoštis, nes ruoštis pradėjome iš tikrųjų vasaros pradžioje, rugsėjo jau pradžiai, ir skaitėm knygas, ir psichologiškai, ir su pedagoginė psichologinė tarnyba labai bendravom, mums iš tikrųjų kalbėjo ir seminarą turėjom ir susitikimus kelis, kaip su tokiais vaikais dirbti, kaip žiūrėti, kaip ta klasė turi būti, kaip suolai sustatyti ir taip toliau. Ir po to mes galvojom, po visų susitikimų, mes galvojom, kad mes jau čia daug žinom. Kai pradėjo vaikai mokytis, mes pamatėm, kad praktiškai mes
beveik nieko nežinom. Todėl, kad tie vaikai, vienas dalykas, yra labai skirtingi. Antras dalykas, vienam suolas vienai grupiai žmonių, sakykime, suolai sustatyti vienaip yra gerai, kitai grupiai žmonių yra negerai. Eksperimentų buvo labai daug. Ir tai, ką mes žinom jau dabar iš patirties, sakykime, jau 3 metai, būtent iš patirties, ir dar tiek, kiek jau pasiskaitę, ir tiek, kiek seminarų turėję, ir tiek su PPT bendravę, ir su savivaldybės atstovais ir taip toliau, tai šiandien iš tikrųjų mūsų požiūris yra jau, ne tai, kad pats požiūris pasikeitęs, bet jau žinojimas yra, toks daug brandesnis, daug didesnis. Įdėtų pastangų tikslas – žmogaus savarankiškumas ir gebėjimas prisitaikyti visuomenėje. Amerikoje atlikti tyrimai rodo, kad 44% autistų intelektiniai gebėjimai yra gerokai aukštesni negu vidutiniai. Tai yra 44% vaikų turi potencialą gyvenime pasiekti daugiau negu kiti vaikai, kurių yra vidutinis intelektas. Dabar, jeigu jie nebus tinkamai ugdomi, tai dėja gyvenime jie pasiekia mažiau. Domas nepaprastą regimąją atmintį turi, jis tikrai tiesiog fotografuoja. Ir dėl to jisai tikrai, sakykime, tai, kas pateikiama jam per vizualinius kažkokius pavyzdžius, tai jisai iš karto tiesiog gali įsisavinti. Ir ta kalba iš tikrųjų irgi vėlgi tas buvo mokama per paveikslėlius, jis jos labai gerai įsimena ir greitai. Gali tiesiog per dieną šimtus jų įsiminti, tiesiog grinai kaip fotografuodamas. Stebėtinai techniką naudotis moka ir labai greitai viską perpranta, kur kas yra. Tai tikrai galėtų neblogai orientuojasi, kur įjungti, kur išjungti. Tai kaip prieiti, kažkokius žaidimukus žaisti tikrai moka ir žaidžia, bet neilgai. Vat nėra taip, kad būna, kad įninka ir jau visą dieną neatitrauks. Jinai neilgai atsisėda trumpai tą veiklą konkrečią ir pati jau išjungia viską ir eina šalin. Tai vat. Kas yra nepaprastai smagu, tai yra tėvų bendradarbiavimas. Tėvai yra sukaupę be galo daug žinių. Ir turi tokias kompetencijas, kurių kai kurie pedagogai neturi šiandien. Dėl to, kad tėvai skaito, tėvai gilinasi, nes jų yra milžiniška vidinė motyvacija. Ir ką aš pastebėjau irgi, jeigu tėvai ateina ir tėvai pristato kitoms šeimoms. Tiesiog, kas tai yra? Kaip galima dirbti, kaip galima bendrauti, tai labai atpalaiduoja kitas šeimas. Tai yra darbo su kitomis šeimomis dalis. Nes, tarkim, jeigu tėvai neigia ir kaltina arba mokytoją, arba mokyklą, tai tada yra krizė. Tada iš tiesų yra nepaprastai sudėtinga. Bet jeigu tėvai įvardina, supranta ir nori bendradarbiauti, tai toks tėvų nuoširdus pasakojimas kitiems tėvams atpalaiduoja kitus tėvus. Nes, suprantat, mes bijom nežinomybės. Mes bijome to, ko nesuprantame. O kai mums išaiškina, kas tai yra, kaip dirbti, tėvai supranta, kad nei čia jau vaikas nukentės, nei čia klasės lygis kris, viskas čia bus sklandu, kaip tik tie vaikai gaus tokią socioemocinę didžiulę dovaną visam likusiam gyvenimui. Aš pasakysiu taip, jeigu tu nori suvokti, kas darosi šitoje visuomenėje, ar ne? Ir jeigu tu nori išmokti tos visuomenės taisyklės tam, kad tu galėtum joje savarankiškai gyventi, tu turi joje būti. Aš taip manau. Ir aš manau, kad vaikas turi eiti į normalų darželį, vaikas turi eiti normalią mokyklą, bet aišku ne vienas. Ir neįmestas šitaip į bet kokią grupę, su bet kokia auklėtoja, kuri supratimo neturi, kas tas yra autizmo spektro sutrikimas ir ką su juo reikia daryti. Jisai turi ateiti su pagalba, su visa struktūra, kad jis galėtų būti. Bet tik būdamas tarp žmonių, kurie turi savo bendravimo įgūdžius, jis gali suvokti, kas tie įgūdžiai yra. Ir juos kopijuoti, juos mėgdžioti ir juos paskui pritaikyti. Jeigu aš nematysiu, kaip žmonės bendrauja, arba aš matysiu kitonišką bendravimą tarp žmonių, ką aš išmoksiu? Ar aš suprasiu tas taisyklės? Aš manau, kad yra labai sudėtinga. Paaiškinti žmogui, kurio kitoks supratimas, kad yra kažkokios kitokios taisyklės negu jo taisyklės ir
jam tai žodžiu išaiškinti, kai jo iš esmės silpniausia ir yra pusė kalbos supratimas. Iš tikrųjų, diagnozė nereiškia žmogaus nurašymo, nereiškia, kad aš manyčiau, kad tėvai galėtų išgirdę tokią diagnozę patys ir savo, ir gyvenimui pasakyti, aš esu dėkingas už šitą iššūkį ir šitą dovaną ir aš pasistengsiu padaryti dėl savo vaiko viską, kad jis būtų laimingas pats ir sukurtų pridėtinę vertę žmonijai. Aš tikiu, kad daugelis iš vaikų turinčių autizmo spektro sutrikimų, jie gimsta su misija. Aš tikiu misiją, aš tikiu, kad tie vaikai turi misiją. Jeigu jų misija yra nebūtinai, tarkim, tapti Mikelandželais, Richteriais, Einšteinais arba Mozartais, tai gali būti, kad jų misija yra išgryninti tėvų širdis. Aš manau, kad nieko nėra brangesnio pasaulyje už žmogų. Ir aš manau, kiekviena investicija, kuri nors per 1 milimetrą padeda žmogui geriau jaustis, tai aš manau, kad jinai labiausiai apsimokama investicija pasaulyje.